Sveiki, jau naujaisiais 2013 metais tęsėme mūsų savaitės apžvalgas apie politiką, ekonomiką, užsienio įvykius. Prognozės nedėkingas užsiėmimas, tačiau nenumatydami ateities mes negalime kurti šiandienos. Štai tokiu gyvenimo dėsniu vedini šiandien vėlgi pakalbinkime tuos, kurie geriausiai gali žinoti mūsų vystymosi perspektyvas. Danske banko vyriausioji analitikė Violeta Klyvienė. Štai infliacija, verslo sąlygos, minimalus atlyginimo didinimas. Kokios perspektyvas matote šiemet? Na, jau yra priimtas sprendimas. Verslas įvertino ne vienareikšmiai. Iš tiesų didieji darbdaviai pasakė, kad tai nėra didelė problema ir jie, sakykime, suvalgys arba absorbuos tokį, na, jų kaštų padidėjimą, bet didelių neigiamų pasekmių ekonomikai. Na, smulkus verslas lik ir gazdinasi šito veiksmo ir prognozuoja, kad tai gali lemti nedarbo padidėjimą. Ir pakankamai neigiamas tendencijas. Aš asmeniškai manau, kad, sakykime, didelio neigiamo poveikio tai tikrai neturės. Ir tas 1000 litų yra pakankamai toks rezervuotas pakėlimas, reikia įvertinti ir tai, kad, na, per krizės laikotarpį iš tiesų tos algos mažėjo ir kai ekonomika atsigaunama, tai yra natūralu tikėtis kažkokio sugrįžimo į na, sakykime, ne pusiausvyrą, bet kažkokio atstatymo to, kas buvo sumažinta. Tai šitą veiksmą turbūt reiktų vertinti pakankamai objektyviai, kad ekonomikos sąlygos neblogės bent jau šiais metais. Mes prognozuojame, kad augimas šiek tiek turėtų būti spartesnis ir tų galimybių padidinti minimalią algą tikrai yra. Na, dešinieji buvo padidinę minimalų atlyginimą 50 litų. Tai jokio poveikio mūsų ekonomikai nepadarė? Na, tikrai šitas jokio didesnio, sakykime, neigiamo poveikio nepadarė, nes turbūt didžiausios, na ir tas teigiamas buvo, sakykime, pakankamai nedidelis. Šiandien dienai didžiausios diskusijos visgi verda apie tai, kokį tai neigiamą poveikį gali turėti ir kaip tai atsilieps verslui, ar kaip tik neprivers iki bankroto tos pačius smulkiausius, pačius mažuosius. Tai, na, sakykime, galbūt gazdintų tą tendenciją padidinti minimalią algą iki 1500, kas irgi sklando pažaduose iki šios valdančiosios daugumos kadencijos pabaigos. Tai, na, turbūt, sakykime, tuos vertinimus į šitą perspektyvą reiktų žiūrėti atsargiai. Ir mano nuomonė, vėlgi reiktų pasižiūrėti kitų šalių taikomą patirtį ir pagalvoti apie minimalios algos diferencijavimą. Tai būtų, na, ir suteikta galimybė tam pačiam smulkiausiam verslui, sakykime, išgyventi visus šitos neigiamus dalykus. Pagal amžiaus grupės jūs siūlytumėte? Na, amžius yra turbūt pats objektyviausias tas rodiklis, kurio neįmanoma suklastoti ir, sakykime, ne viena Europos šalis taiko, kad jaunesniem žmonėm, kurie ateina į darbo rinką be patirties, be išsilavinimo, yra pakankamai objektyvu, na, mokėti tą mažesnę minimalią algą, tuo labiau, kad tik pradėdami savo darbinę karjerą, jie įgauna patirties tose įmonėse ir tai irgi galima įvertinti kaip savotišką užmokestį. Na, štai infliacija, man atrodo, bus didžiausia grėsmė ir šiemet, ir kitą metą. Kaip jinai paveiktų mūsų euro įvedimą? Taip, su infliacija turime bėdų ir didžiausią poveikį daro tų vadinamo administracinių kainų didinimas, tai šiemet, aišku, neigiamą poveikį turės elektros brangimas. Na, mūsų vertinimu tai prie infliacijos turėtų pridėti kažkur apie 0,3% punkto, tiesa, tikrai ne tiek daug, kaip buvo planuojama anksčiau. Po peržiūrimo ta neigiama įtaka bus mažesnė. Teigiamas pliusas yra tai, kad na, lik ir mažės dujų kaina ir atitinkamai tai turės na, lik ir tokį teigiamą poveikį, nedidelį teigiamą poveikį vartojimo kainų indeksui. Kol kas sunku pasakyti kokį, nes na, tokių tikslių skaičių nėra pateikta. Tai na, mūsų, sakykime, tokiu vertinimu kažkokio tokio ryškesnio infliacijos sulėtėjimo šiemet prognozuoti neverta. Vėlgi reikia įvertinti ir tai, kad bus didinami akcizai kūrui ir tabako gaminiams. O tai turi irgi tiesioginį teigiamą didinantį poveikį infliacijai. Na, o euro likimas?
Na, šiame kontekste susidurėme iš tiesų su nemenkais iššūkiais ir esam tokio gana nepalankioj padėti. Ir reikia, na, tikrai labai gerai galvoti ir strateguoti, kada mes to euro norime, kokiamis priemonėmis tą galėtumėm pasiekti. Tarkime, na, nepaslaptis, kaip Latvijai valdė savo infliaciją, buvo sumažintas pridėtinės vertės mokestis, kuris, na, sumažino ir vartojimo kainų indeksą. Matyt, buvo paspausti ir gamintojai bei pardavėjai atitinkamai sureaguoti šitą priemonę. Tai vat, ir infliacija Latvijoje gana ryškiai sumažėjo. Ar galima šitą priemonę taikyti Lietuvoje? Na, vėlgi klaustukas, kodėlgi ne, tik reikia žiūrėti savo biudžetą, savo deficitą. Ten didelių erdvių, sakykime, tokie mokesčių mažinimam kol kas tikrai neturime. Pernykščius metus baigėme neramiai. Jautrus valdančiosios koalicijos ir vyriausybės formavimas mums pagadino daug nervų, tačiau to viskas dar nesibaigė. Pirmoji smuikų grojantys politikai nesudeda iečių ir rengiasi tolesniai kovai dėl įsitvirtinimo, galbūt net prezidento rinkimams. Ką apie tai mano politologas Ramūnas Vilpišauskas? Tai mūsų politinės padangės lyderių likimas šiais metais ir kiek jis įtakos mūsų politinį gyvenimą? Politinį gyvenimą veiks tiesiogiai ir smarkiai. Žinoma, klausimas, ar žmonėms tik politinis gyvenimas yra svarbus, žinom, kad ne. Todėl labai sureikšminti to, ką daro Lietuvos ar kitų šalių politikai, irgi nereikėtų, bet žinoma, nuo politikų priklauso nemažai dalykų ir manau, kad šiemet daugiausia dėmesio bus nukreipta naujosios koalicijos darbo vertinimui, galbūt mažiau kritikuojant jos veiklą, kaip ir pridera pirmas 100 dienų, bet nebejotinai bus laukiama esminių sprendimų, kurie kol kas yra atidėti, tiek dėl kai kurių energetikos projektų, visų pirma Visagino atominės elektrinės projekto ateities, tiek dėl tokių dalykų kaip mokesčių politika. Akivaizdu, kad programoje yra labai bendros formuluotės ir pats socialdemokratų lyderis yra nekartą sakęs, kad jie pirmiausia nori gerai įvertinti, pasverti galimus pokyčius ir tada apsispręsti dėl jų. Ir manau, kad jau į metų vidurį, į pusėjus metam, daugelis tikėsis visgi atsakymų į šios klausimus, kurie kol kas neatsakyti, o programoj, šios vyriausybės programoj, išdėstyti labai bendrais bruožais, kalbant daugiausia apie įvairius gražius siekius ir nepasakant, kaip tie siekiai bus įgyvendinti. Todėl, manau, šie metai visų pirma turėtų atnešti daugiau aiškumo apie šios koalicijos politiką, nes jo kol kas trūksta, tik galim konstatuoti, kad dalis tų populistinių pažadų, kurie buvo dalinami prieš Seimo rinkimus, jau nebekartojami, jų atsisakyta, jų nebėra vyriausybės programoje, tai rinkėjai, tikiuosi, iš to irgi padarys išvadas ir kituose rinkimuose prisimins šią patirtį. Bet ko labiausiai trūksta, tai konkretumo, darbų prasme ir žinoma aiškumo dėl pačios koalicijos išlikimo. Na štai, Uspaskio reitingai krinta ir matyti, štai šitoj vietoj rinkėjai praregėjo. Sunku kalbėti apie praregėjimą, nes jis politiniam gyvenime dalyvauja jau ne pirmus metus ir ne pirmuose Seimo rinkimuose darbo partija gavo palyginus daug balsų. O įvairių nesusipratimų ir konfliktų tarp šios partijos ir kitų partijų ir įvairių prieštaringų istorijų mes girdėjom ne kartą ir anksčiau, todėl apie rinkėjų praregėjimą man regis kalbėti dar anksti. Tiksliau, turbūt galima būtų teikti, jog darbo partijos rinkėjai visgi taip lengvai nekeičia savo nuomonės ir net ir pastarasis pono Uspaskicho reitingų sumažėjimas visgi taip pat yra tik tai gan ankstyva tendencija, apie kurią spręsti sunku, ar jinai išliks spręsti sudėtinga, nes tai priklausys ir nuo jo tolesnio elgesio politinėje arenoje.
ir nuo to, kaip baigsis vadinamoji darbo partijos byla, ir apskritai nuo to, kaip seksis tiek darbo partijos deleguotiem ministram dirbti vyriausybėje, tiek ir visai koalicijai. Na, netolimoje ateityje ir prezidento rinkimai. Kokius matote politikus, kurie galėtų veržtis į šį postą? Manau, potencialūs kandidatai pirmiausia lauks prezidentės Dalios Grybauskaitės apsisprendimo, ar bent jau didesnio aiškumo dėl to, ar ji pati ketina dalyvauti kitų metų prezidento rinkimuose. Taip pat stebės, kokie jos reitingai, žinoma, tai irgi turės didžiulės įtakos tiek galimų konkurentų apsisprendimui, tiek, manau, ir jos pačios apsisprendimui. Bet na, kartu darbas vyks ir manau, gali būti, jog bus ir konkurentų, kurie nėra pagrindinių Lietuvos partijų lyderiai, bet žmonės, kurie dirba arba ne Lietuvoje, arba Lietuvoje, bet šiuo metu nevadovauja politiniams partijoms, manau, tokie variantai irgi tikėtini. O vis dėlto nugriaudėjo saliutai, ištiško fejerverkai, išnyko šventinio šampano purslai. Kągi žada šie gyvatės metai pasauliui ir Lietuvai? Kol jūs žiūrėsite šventinės linksmybės, pasvarsykime, kuo gyvensime 2013-aisiais. Europa toliau stiprins fiskalinę drausmę ir štai po švenčių ES lyderiai vėl svarstys priemonės, kaip įveikti fiskalinę krizę. Jungtinių valstybių senatas patvirtino prezidento Barako Obamos ir respublikonų susitarimą, pagal kurį didės mokesčiai turtingiesiems ir mažės kai kurių sričių finansavimas. Bet ar tai padės išvengti vadinamo finansinio skardžio, nuo kurio nukentės kitų šalių ekonomika ir pirmiausia doleris, dar neaišku. Kaimynai Baltarusiai pabrangino degalus, o rusai degtinę. Azijoje stiprėja Kinijos bei Indijos įtaka ir su tuo turėsime skaitytis. Na, o Lietuvos laukia taip pat nemažas iššūkis. Antrajame pusmetyje pirmininkavimas ES. Kitas klausimas, kaip naujai valdžiai pavyks susidoroti su ekonomikos nuosmukiu, ypač energetikoje, ar jį išsilaikys, kaip sakoma, iki bulvekasio? Tai klausimai, kurie toli gražu svarbesni negu horoskopiniai astrologų išvedžiojimai apie rytietišką gyvatę. Bet būkime optimistai. Kaip sakė genialus filmo kūrėjas, gyvenimas vis tiek yra gražus. Su Dievu.